Tai mes su Aivaru turim tokią diskusiją, nes nebežinom, kaip pasisveikinti su jums. Padėkit mums ir komentaruose parašykit, kokį pasisveikinimo žodį reikėtų naudoti. Labas, labuks, sveiki, labas vakaras, labą dieną. Hello, hello. Nes mes net nežinom, kokiu paros metu jūs žiūrit video, tai net nesinori kartais sakyti labas vakaras, nes gal jūs ryte žiūrit. Tai pagelbėkit mums, nes mes tiesiog esam sveikučiai. Sveikučiai. Esat pas mane YouTube kanale, kas neužsiprenumeravot, bet neužsiprenumeruokit. Ir mes pas Aivaras po YouTube kanale žiūrim Eurovizinės dainas ir esate rubrikoje Nekonkurentai. Ir čia apžiūrim jau patekusias į Eurovizinį finalą kitų šalių dainas. Ir šiandien keliaujam prie šalies, kuri praeitais metais nugalėjo. Tai keliaujam ne bet kur, o į Didžiąją Šveicariją ir dar pliusas jiem toks, kad jiem nereikia dalyvauti pusfinalį, jie tiesiai keliauja į finalą. Tai pažiūrėkim, ar gerą dainą išrinko finalui. Mes yeux condés découvrent le monde d'une façon naïve. Les démons de la nuit. Vėl prancūzų kalba. Kas čia su ta prancūzų kalba? Nu, aišku, jie ten tokiai pusiau kaiminystėje visi, tai jie ten tikėtina, kad jiem ta kalba yra kaip ir artima. Bet aš nieko nesuprantu. Čia jau teks vertinti man balsą. Ir iš to klipas, tai man toksai įspūdis, kad prieš 20 metų kažkur Šiaulių kažkokiai sankryžos. Tu me balances des mots qui m'étouffent. Je suis près de toi ce soir. Tu comprendras un jour. Mes ką tik žiūrėjom Olandų dainą ir ten buvo berniukas mažas su suaugusiu vyru. Čia dabar irgi prancūziška daina, o dabar kaip ir na aišku, čia neaišku, ta mergaitė susijus, bet pirmas įspūdis, ką vėl scenarius kartuojas. Bet pakol kas dar dorai žiūri klipą, dainos nefiksuoju. Aš irgi ne, pavyzdžiui, nėra po tokia polinkio, kad kaip čia dabar skambės, kas čia dabar bus. Net esmės dar niekur nesuvedu, net nesuprantu. Apie ką dainą, kadangi prancūziškai tai net nesuprantu iš viso, apie ką dainuoju, nesuvedu dar ryšės. Tarp dainos žodžių, tarp pasirodymo, tarp atlikėjos nieko nesuvedu. Que les fleurs sont plus belles quand tu les... Tellement de fois. Voyage. Nu, žodžiu, jau esmė bent jau iš to voyage. Plauko vojažkas yra prancūziški žmonės? Ne, kelionė. Ai, kelionės. Nu, man atrodo, dabar jau, šiaip aš ne prancūzų kalbos ekspertė, tai tiesiog iš bendra gyvenimiškų prisiminimų. Man atrodo, tai kaip ir biškai susirištų. Čia gyvenimą kelionę kažkokią, dabar žiūrėk rodo, ten vaiką, čia jau iš vis vyresnio amžiaus žmonės, perėta tokia. Šiaip švelni daina. Jo, tokia, net įsivaizduoju kažkokiam tokiam prabangiam restorane, sėdi, valgai kokias austrės ir tokia apie gyvenimą diskutuoji, tokia muzikėlė. O aš kitaip, jeigu apie restoraną, tai kaip tik man tokia mažytės gal Šveicarijos ar Prancūzijos gatvelės, tenais kažkur prie stalelė, dviese. Kažkur kalnuose kažkokiam. Tai kada varom į Šveicariją? O, man patinka. Nu, paieškosim kelionytės į Šveicariją. Iš tikrųjų dar nesam buvę Šveicarijoje. Būtų pats laiks. Po visos dainos nuspręsim. Po Amerikas, matai, važinėjai, o Šveicarijoje net nėra buvę. Gal daugiau vaizdų parodys. Gal suvilios. Kadangi čia klips ne koncertinė versija, gal žiūrėk. Ir turistų priplauks į Šveicariją. Bet kokiu atveju priplauks, nes Šveicarijoje bus Eurovizija, tai daug ko priplauks ten. Laisse-moi t'aimer, même si tu m'aimes pas. Je vais me noyer dans tes larmes. Je vais partir. Tu me bouffes avec ton regard.
Aš jau įsivaizduoju ant Eurovizijos scenos, kai matas praeint per visą sceną, tas oranžinė levenė, kur ką tik. Ir taip nuo vienos scenos gal į kitą praein ir viskas. Toks... Jo. Quoi qu'il advienne, je ne cesserai jamais de chanter pour toi. Les fleurs sont plus belles quand tu les arroses, tu m'as. Vėl tą pačią mergaitę parodė ir man dabar ta daina tokia tokia apie gyvenimą kelionę, apie skirtingų žmonių kartas, apie jausmus, apie išgyvenimus per tą gyvenimą kelionę, apie patirtis. Aš klausaus tai tokios dainos ir man mintis šokiniai. Nušok į letroškinys. Ten skambėjo kažkokia melodija, ten kai tas peliuks ten kažką vyrė, kažkokių tokių asociacijų, tokia, nežinau dėl ko, bet tokia mane ten permetė. Man tai tie vyresni žmonės palėtė, kur praėjo, toks ir atrodo, kiek, žinai, gyvenime žmonės spėja patirti per tą savo gyvenimą Man tai viskas kelionę. ir susiję, ir tas, kad ir tu dirbai ar ten statybininkų, dirbai ar ten kažkas tai išnešiotojų, kažkoks lygtis praėjęs su maistu, ar ten, ir nuo tos Kad ir vaikystės kas toks bebūtų mane, keliauja. per tą gyvenimą tų patirčių. Tellement de poids. Tu veux, je pars avec toi. Faire un voyage avec toi. Faire un voyage, faire un voyage. Faire un voyage, faire un voyage, faire un voyage. tokie biškeli tango motyvai atsirado, ne? Tokia drama kažkokį ateidinėjai dainą, bet aš niekaip nematau vaizdinę pasirodymą ant scenos, be to, kad jinai stovi prie mikrofono su kažkokia plačia suknelė, didelė ir geriausiu atveju už nugaros kažkokie epizodai ant LED ekraną keičiasi ir tiek. Na, geriausia atveju kažkodėl, man atrodo, šokėjai bus tik tai. Jo, ten dar kokie baletiniai tokie, kur du tai prašok viens paskui kitą. Performance kažkokį tokį darantis. Dviese. Net ne grupė šokėjų, o tik porą šokėjų. Ne, man atrodo, kad, pavyzdžiui, tas priedainis toks švelnus, toks kažkaip taip per širdį perėjai maloniai, bet šiaip bendram kontekste daina nėra stipri. Nu, aš visai nevertinčiau tikrai labai prastai. Į pirmą penketuką gal ne. Oi, kokį penketuką, čia 15 gal kažer pateks. Bet šiaip daina. Finalė, tai norėjau sakyti, bus faktas, kad bus finalė ir neliksim paskutinė. Ir tikrai nebus paskutinė. Ties tarp 15-20 aš įduodu. Ateis finalas, pamatys. Pamatysim, bet mano toks spėjimas. Voyage avec toi. Man susižiūrėjo labai neblogai ir aš asmeniškai, žinok, tai dainai duočiau kokią gal netgi 9 vietą. Nors aš visada sakau, nesu aš baladžių mėgėjas, bet tikrai kažkaip tai tokia įdomi pasirodė. Kur buvo Olandas, tas juodaodis, kur berniukas su suaugusiu vyru dainavo ir šitą, ir ten vos ne, tu ten geriausiu atveju 5, o šitą 9 nušviesmečiais tos dainos skiriasi. Bet ir daug yra dainų ten, kur iš viso ten neaišku, į kurią vietą ten statyti, žodžiu, kad ten toli giliai. Man tai, aš taip sakyčiau, jeigu taip asmeniškai 9, gal tarp 9 ir 11, tikrai. Ta prasme, 9, 10, 11 vietą kažkur, aš nežinau, kaip dar išgirsiu kitas dainas, kaip tenais man atsisidėsims, bet tai, ką dabar girdėjęs esu, tai aš manau, kad į 10 aš ją įtraukčiau. Jeigu jau taip apibendrinant, tai aš tikrai į 20, ties 20 vietą kažkur laikyčiau
šiandien dienai ir susižiūrėję, maloniai pasižiūrėję, bet daina tikrai nėra stipri ir verta tokį aukštį vertinimą. Aš tikrai manau, kad ne konkurentai mums. Aš sakyčiau, kad konkurentai. Bet čia tuom ir įdomu, kad mūsų nuomonės įsiskiria. O kaip jūs žiūrovai galvojat? Rašykit, komentuokit. Ir prenumeruokit Aivaras Po. YouTube kanalą, bet žinau, kad jau tai turbūt padarėt. Skubam atsisveikinti, nes dar yra likusių dainų ne viena. Ir Aivaras bėga ieškoti, parsiųsti, o mes keičiam aprangą ir einam komentuoti naujų dainų. Iki. Ate.